Gyvenimas yra greitas, įtemptas ir nenuspėjamas. Stengdamiesi viską suspėti, keliame pavojų sveikatai. Maistas, poilsis ir sportas tapo nebe tokie svarbus. Reikalaujame, jog maistas būtų tiekiamas greitai, pigiai ir gausiai. Jungtinių Amerikos valstijų greitojo maisto pramonė per pastaruosius 5 metus išaugo dvigubai iki 129 milijardų dolerių. Viršsvoris plinta lyg epidemija. Mūsų vaikai turi viršsvorį ir vis dažniau serga, tačiau blogiausia, jog mes leidžiame visiems šiems reiškiniams vykti. Cholesterolio kiekį ir kraujospūdį sunku kontroliuoti, daugėja kitų ligų. Remiantis tyrimais, 95% žmonių negauna pakankamo gerai sveikatai reikalingo maisto medžiagų kiekio, o 75% vartoja produktus, kurie gali pakenkti. Kasgi atsitiko mūsų maistui? Sveiko maisto piramidė rodo balansą, kuris turėtų atsispindėti mūsų mityboje. Didžiausia mūsų maisto dalį turėtų sudaryti sveiki grūdai, vaisiai ir daržovės. Tačiau šiandieno žalingi mitybos įpročiai apverčia piramidę žemyn. Sveikų grūdų, riešutų, nerafinuotų grūdų, vaisių ir daržovių vartojame per mažai, o riebalų ir baltymų per daug. Daugelis iš mūsų pateko į uždarą blogos mitybos ratą. Visi žinome problemą, tačiau kaip ją spręsti? GNLD siūlo sprendimo būdą. GNLD padeda rūpintis sveikata ir siekti sėkmės. GNLD padedami galite paimti gyvenimą į savo rankas. GNLD suteiks viską, jog galėtumėte pradėti jau šiandien. GNLD siūlo jums galimybę kontroliuoti sveikatą ir savo finansinę gerovę. Galite naudoti vieną šiuolaikiškiausių būdų, kaip tapti turtingu. Tai sveikatos pramonė. Pramonė, kuri plėtojama ypač sparčiai. Ši pramonė auga nepaisydama pokyčių biržose. Su GNLD jūs galite padėti kitiems paimti gyvenimą į savo rankas, tuo pat metu užsitikrindami savo stabilumą. Dalindamiesi puikiais produktais su savo draugais, šeimos nariais ir bendradarbiais, kuriate prekybos tinklą ir dirbdami visą ar tik dalį dienos, uždirbate pinigų. Tai tiesioginė prekyba arba tinklinė rinkodara. Kalbame apie verslą, vertinamą 100 milijardų dolerių per metus. Veikla, kurią galite pradėti namie su savo šeima, nereikalauja patirties ir išlaidos labai nedidelės. Tai veikla, leidžianti skirti laiko artimiesiems, gerinti sveikatą, kurti verslą ir suteikinti stabilumą jūsų šeimai, remintis paprastu, tačiau veiksmingu verslo planu. Jei pažvelgę į krištolo rutulį, matytumėte ateitį. Ką norėtumėte išvysti? Ar matytumėte save laimingą, sveiką, nepatiriantį skausmo, praleidžiantį daugiau laiko su šeima, sutinkantį naujų draugų, besidžiauginti geresniu gyvenimu ir padedantį kitiems daryti tą patį? Taip, mes pavojuje, tačiau dabar, padedami GNLD, jūs turite puikią galimybę šią situaciją pakeisti. Pats laikas imtis veiksmų. Laikas išvalyti toksinus, papildyti organizmą būtinais vitaminais ir maisto medžiagomis. Pats laikas atstatyti organizmo ląsteles, natūraliu būdu mažinti svorį, lėtinant senėjimo procesus ir užkertant kelią ligoms. Vartodami išbandytus, natūralius, mokslo pagristus produktus, galime ilgiau gyventi, būti energingesni, jauniau atrodyti, geriau jaustis ir plėtoti sėkmingą verslą, kuris suteikia mums finansinę laisvę. GNLD. Žmonės padeda vieni kitiems geriau gyventi. Siūlo geriausius produktus visoje rinkoje. Meie pere lemmiktootesari on Nutrients.
Oleme otsinud kaua sellist, mis sobiks kõikidele, nii mu mehele, lastele kuin mulle. Meidän perheosa G&L-tuotteista hyvinvointia ja paljon energiaa niin me vanhemmat kuin meidän lapsemmekin. Parasta, mitä olen elämääni saanut G&L-tuotteiden kautta, on terveys, jota minulla ei ollut yli 20 vuoden aikana. Kasutan oma perega kõiki G&L-tuotteid, kuid yksi minun lemmikutest on kindlasti kalata Noid-kompleks. Suteikia galimybę, kuris skatina gyventi taip, kaip norite. Paras etu G&L:n liiketoiminnasta on ollut tietenkin taloudellinen riippumattomuus, mikä on tämän kautta saatu. G&L är ett företag som tänker på framtiden, gör det möjligt för människor att skapa sin egen framtid. Mes padedame jums kiekviename žingsnyje. Šitą verslo galimybę mums suteikia šansą įsigyti daug draugų, turėti didelių svajonių ir netgi įsigyti tų dalykų, apie kuriuos mes anksčiau net nesvajojame. Mulle meeldib see elu, sest ma võin teha, mida ma tahan ärgata siis, kui ma soovin ja sõita sinna, kuhu ma tahan. Siis ta on jäbvi samme vajne smeritočki zrige vešši. Eta svobodu i vazmožnih stvorčist. Det bästa för mig med det här jobbet är friheten. Friheten att jag kan bestämma själv när jag ska jobba och också med vem jag ska jobba tillsammans med. Taigi, kas mes tokie? Nuo 1958 metų G&LD suteikė galimybę šimtams tūkstančių žmonių pagerinti savo gyvenimą. Pradedant jaunatvišką energiją, nuostabiai švytinčią odą, imuniteto stiprinimu ir puikia išvaizda. Jau 40-mečius moksliškai patvirtinti G&LD produktai keičia žmonių gyvenimą. G&LD dirba 53 šalių rinkose. Visame pasaulyje veikia konsultantų centrai. G&LD – lyderis, siūlantis pasaulyje tvyrančios sveikatos krizės sprendimo būdą. Mūsų produktai pažangiausi, sukurti gamtos ir pagrįsti mokslo. Originalus ir ypatingas G&LD formulė 4 – tai ne tik multivitaminų ir mineralų papildas. Sukurtas 1950 metais, formulė 4 su TRN grūdų koncentratu ištisus dešimtmečius aprūpina viso pasaulio žmonės geriausiomis lasteles maitinančiomis medžiagomis. TRN – unikalus G&LD produktas. Jį įsigyti galima tik iš mūsų konsultantų. TRN ir formulė 4 – sukurta gamtos, pagrįsta mokslo. G&LD Scientific Advisory Board tiria, bando ir patvirtina mūsų produktų savybės. Taryboje dirba puiki mokslininkų, technologų ir produktų specialistų grupė. I personally feel that the Scientific Advisory Board is kind of the heart of the success of G&LD because it is our responsibility to make sure that the products are, number one, what we say they are, and two, that the products will do what we say they do. We believe that consumers want some assurance. We believe that people want to use products to protect their health that nature intended. After all, health is your single greatest asset. Efter att börja med G&LDs kosttillskott så märker jag hur bra man kan må. Och jag kan inte tänka mig att vara utan det. We ask ourselves, is this raw material part of the human food chain? That is very important for us. We would not touch a raw material that may provide very high levels of one particular nutrient, but is not part of the human food chain. If we say that on the label that the product has certain ingredients and certain potencies of nutrients, then you can be sure that in fact this is true. Be to, greta pačių veiksmingiausių, kokius tik mokslas gali pasiūlyti produktų, G&LD suteikia jums ir jūsų šeimai geriausią finansinės nepriklausomybės galimybę. G&LD Pro Plan ir neprilygstama rinkodaros programa siūlo visas priemonės, kokių prireiks plečiant G&LD veiklą. Sistema siūlo medžiagą pardavimui, pristatymams ir naujų žmonių pritraukimui. Ji yra tarsi G&LD verslo gidas.
Dabar galite pasinaudoti GNLD nuolatinio užsakymo sistemos privalumais ir už jūsų lojalumą bus atlyginta. Dalyvaukite mokymuose ir seminaruose, kuriuos organizuoja GNLD specialistai. Skubiai pradėkite ir greičiau įgyvendinkite savo svajones. Raskite potencialių konsultantų, remdamiesi pardavimo duomenų programa. Plėskite veiklą, naudodamiesi DVD pristatymo, mokymo priemonių ir rinkodaros literatūros medžiagą. Jūsų pastangos bus įvertintos. GNLD nuves jus į pačias nuostabiausias pasaulio vietas. Leis pasidalinti patirtimi su sėkmingiausiais pasaulio konsultantais. Galėsite gyventi prabangiuose pasaulio viešbučiuose ir patirti nuostabiausią GNLD gyvenimo būdą. Dabar paskatinkite save ir kitus imti gyvenimą į savo rankas. Kam laukti? Jau dabar nuspręskite, jog sveikata jums svarbiausia. Gaudami pajamų ir garantuodami savo šeimai stabilumą su GNLD, skatinkite kitus daryti tą patį. Susisiekite su žmogumi, kuris pasirūpino ir pasidalino šią galimybę. Tai jūsų gyvenimas. Paimkite jį į savo rankas. GNLD padeda jums rūpintis sveikata ir siekti sėkmės.